O ainiai pagonių tauta paliko, tada judo šeima tapo dievų šventovė. Izraelis karalystė jo pasidarė. Pamatė juos jūrą ir pasitraukė. Atgal pasisuko Jordanas. Kalnai šokinėjo kaip išgazdintos avys, kauburiai tarsi ėriukai. Kasgi tau jūra, kogi tu bėgi? Ko atgal traukės Jordane? Ko kalnai būkštaujate kaip avys? Ir jūs, kauburiai, lyg ėriukai. Drebi iki pasaulį, prieš viešpaties veidą, prieš galingąjį dievą Jokūbo. Jam iš akmens vandenys tvinsta, versmė iš uolos jam trykšta. 113b psalmė. Tikrojo dievo didybė. Ne mums, vai ne mums, o viešpatie dieve, lai tavo vardui didi šlovė būna dėl tavo malonės, ištikimybės. Pagonys, tegu neburnoja. Kurgi tasai jūsų dievas? Mūsų dievas, dangui viešpatauja, ką jisai nutarė, tą ir padaro. Pagonys stabai iš aukso, sidabro, žmogaus rankų jie padaryti. Jie turi lūpas, bet neprabyla, turi akis, bet nemato, turi ausis, bet nieko negirdi, turi nosis, bet nesuodžia, turi rankas, bet palytėti negali, turi ir kojas, bet nepaeina, garso iš savo gerklės neišduoda, į juos panašus lai tampa, kas juos gamina. Ir visi, kurie jais pasikliauja. O Izraelio tauta viešpačiu tiki. Jis jos padėjėjas ir skydas. Aarono vaikai viešpačiu vilis. Jis jų padėjėjas ir skydas. Viešpaties bijantys viešpačiu remias. Jis tokiems padeda ir tokius gina. Viešpats atmins mus meilingai. Suteiks mums palaimą, laimins jisai Izraelį, Aarono padermę laimins. Laimins visus, kurie viešpaties bijo, laimins mažus ir didžiuosius. Jūsų šeimas viešpats pagausins, jūs ir jūsų ainiai. Jūs tegu laimina viešpats dangaus ir žemės kūrėjas. Dangus yra Dievo buveinė, žmonėms jis atidavė žemę. Nemirusieji tave, viešpatie garbė, nemirties karalijon žengė. Bet mes, gyvieji, tave šlovinam Dievą, dabar ir per amžių. 114 psalmė, dėkojimas. Dievą myliu, nes jis išgirdo mano maldavimo balsą. Jis man atkreipė ausį tą dieną, kada jo šaukiausi. Aš mirties pančiais buvau apraizgytas, į giltinį žabangas patekęs, sielvartas vargas man buvo. Ėmiau tada viešpatie šauktis. Gelbė, viešpatie mano gyvybė. Viešpats teisingas ir maloningas, jis mūsų dievas, didžiai gailestingas, jis nuolankiuosius globoja. Silpnas buvau, jis mane išvadavo. Nurimk pagaliau mano sielą, juk viešpats tie gerą tau daro. Saugoju jis nuo mirties mano gyvybę, ašarų lieti neleido, nedavė klupti mano kojus. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo pasaulį, tarpę gyvūnį. 115 psalmė. Aleliuja. Išpildysiu, ką Dievui pažadėjau. Nors pasiklioviau, betgi kalbėjau, esu baisiai prislėgtas. Aš nusivylęs galvojau, visi žmonės melagiai. Kuogi aš viešpačiui atsidėkosiu už visą gerą, ką man padarė. Išganimo taurę pakelsiu
viešpaties vardą kartosiu. Aš jam apžadus atitesėsiu prieš visą jo tautą. Viešpaties akise didžiai brangus mirštantis jo teisieji. Viešpatie, aš tavo tarnas, tavo tarnas, sūnus tavosios tarnaitės. Tu mano pančius sutraukė. Tau padėkos auką aukosiu, šauksiuosi viešpaties vardu. Aš viešpačiui įžadus atitesėsiu prieš visą jo tautą. Viešpaties būsto atšlainius vidury Jeruzalės miesto. 116 psalmė. Šlovė gailestingajam viešpačiui. Aleliuja. Garbinkit viešpatį visos tautos. Šlovinkite jį visos šalys. Jo gailestingumas tikrai begalinis. Savo pažadams jis ištikimas per amžius. 117 psalmė šventinis gimnas. Dėkokite viešpačiui, nes jisai geras, jis maloningas per amžius. Tegu Izraelis kartoja, jis maloningas per amžius. Tegu Aarono ainiai kartoja, jis maloningas per amžius. Visi, kurie viešpaties bijote, sako, jis maloningas per amžius. Sielvarte Dievo šaukiausi ir jis išgirdo, mane išvedė laisvėn. Su manim viešpats, ko man bijoti? Ką gali žmonės man padaryti? Viešpats globoja, mane visur remia, su panieka žvelgsi į priešus. Geriau prie viešpaties glaustis, negu žmogumi pasikliauti. Geriau viešpačiu remtis, negu pasitikėti didžiūnais. Buvo mane visi pagonys apsupę, bet su Dievo vardu juos iškapojo. Jie mane buvo apgulę, aprietę, bet su Dievo vardu aš juos sudorojau. Buvo apspitę kaip širšės, kaip ugnis erškėtinė pleškėjo, bet su Dievo vardu aš juos nugalėjau. Stumdyte stumdė, kad aš sukniupčiau, betgi man viešpats padėjo. Viešpats mano garbė, mano įstiprybė, jisai išganimas mano. Džiaugsmo išsivadavimo šauksmas teisuolių sodybose girdis. Dievo ranka parodė savo galybę. Dievas dešinę savo pakėlė. Dievo dešinė parodė savo galybę. Aš nemirsiu, gyvensiu ir skelbsiu viešpaties darbus. Nors viešpats mane plakte plakė, bet mirti neleidau. Atverkit vartus, kur teisybė gyvena. Įžengsiu Dievui dėkoti. Štai čia Dievo vartai, pro juos teisieji gali įžengti. Dėkoju, kad mane išgirdai tu, kad esi vaduotojas mano. Akmuo, kuris statytojai vertė į šalį, pačiu kertiniu pasidarė. Taip Dievo nulemta. Ir mūsų akims tai nuostaba kelia. Šią dieną laimingą viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim linksmybės. Išgelbėk mane, viešpatie mano, suteiki man, viešpatie sėkmę. Palaima tam, kur ateina viešpaties vardu. Mes laiminam jus iš viešpaties būsto. Dievas yra viešpats. Ir jis mums šviečia, su palmių šakomis, rankose išsirikiuoti iki krašto altoriaus. Tu, mano Dievas, ir aš tau dėkosiu, giesme tave šlovinsiu, Dieve. Dėkokite viešpačiui, nes jisai geras, jis maloningas per amžius. 118 psalmė. Mąstymas apie Dievo įstatymą. Laimingi,
kurių nepeiktinas kelias, kurie pagal Dievo įsakymus eina. Laimingi, kas laikos jo žodžių, kas iš širdies jojo ilgis. Jie, nedarydami piktą, keliu jo žygiuoja. Tu pats išleidai įsakymus Dieve, mes privalome tobulai jų laikytis. Lai būna mano vienintelis kelias, žiūrėk tavo valios. Niekuomet nepatirsiu aš gėdos, jei nuostatus tavo svarstysiu. Grina širdimi tave šlovinti trokštų, nuosprendžius tavo pažinės. Priesakus tavo vykdyti noriu, tik tai neapleisk manęs niekad. Kaip gali jaunas savo kelią išsaugoti tyrą? Ogi klausydamas tavo žodžių, visa širdimi tavęs ieškau, tik neleisk nuo įstatymų tavo nuklysti. Giliai širdyje slepiu tavo žodį, kad tavęs neįžeiščiau. Būk pašlovintas Dieve, mane savo įsakymų mokyk. Savo lūpomis skelbsiu, kas tik tavo burnos pasakyta. Stovėdams ant tavo įsakymų kelio džiaugiuosi labiau, negu lobiais didžiausiais. Mastau apie tavo įsakymus, žvelgiu į tavo nurodytą kelią. Mane tavo potvarkiai žavi, neužmiršiu, kas tavo sakyta. Suteik savo tarnui malonę, tai aš gyvensiu ir tavo mokslo laikysiuos. Akis man atverki, kad stebuklus tavo mokslo regėčiau. Aš žemėje, svečias, nuo manęs priesakų savo neslėpki. Mano širdis iš ilgesio alpsta, nuolat ieškodama tavo žodžių. Tu bari įžūliuosius, prakeikti, kurie nuo įsakymų tavo nuklydo. Atimk nuo manęs panieką, gėdą, aš juk tavo įsakymus vykdau. Lai susirinkę didžiūnai savo prieš mane tarės, aš, tavo tarnas, apie tavo valią mąstysiu. Mane tavo potvarkiai žavi, visi tavo norai, man tikri patarėjai. Į dulkes nublokšta mano siela, atgaivink mane, kaip esi pažadėjęs. Man atsiliepiai, kai tau savo kelią atvėriau, tau atvėriau savąjį kelią ir mane išklausai. Mane savo įstatymų mokė. Leisk pažinti tavo priešų kelią ir nuostabius tavo darbus mąstysiu. Kai sielvarte ašaros byra, pagusk mane, kaip esi pažadėjęs. Į klystkelius patekti neleiski, suteik man savo įstatymo malonę. Esu pasiryžęs tiesos kelio laikytis, prie tavo įsakymų taikaus. Prisirišęs esu prie tavo priesakų, Dieve, neleisk patirti man gėdos. Tavo įsakytų keliu aš skubėsiu, nes tu išplėtei mano širdį. Parodyk man, Dieve, savo įstatymų kelią, ir kaip atlygio aš jo laikysiuos. Suteik išvalgumo pildyti tavo teisyną ir nuoširdžiai jo laikytis. Savo įsakytais takais mane veski, nes jie man malonus. Mano širdis į tavo potverkius krypsta, visai negeisdama pelno. Saugok mano akis nuo tuštybių, savo žodžiu atverk man gyvenimą. Savo tarnui išpildi, ką esi pažadėjęs, kad tave žmonės gerbtų. Gelbėk mane nuo gėdos, aš jos bijausi. Tavo potvarkė mane te pradžiugins. Štai, kaip tavo įsakymus myliu, tu teisingasis, atverk man gyvenimą. Viešpatie, būki man maloningas, paramą žadėtą atsiųski. Jei kas mane užgaulius,
atsikirsti mokėsiu, nes tavo žodžiais viliuosi. Iš mano lūpų neatimk tiesos žodžių, tavo pasakymais kliaujuos. Be paliovos, aš tavo teisino laikysiuos nuolat per amžius. Plačiuoju keliu tuomet žengsiu, nes tavo valią vykdyti noriu. Prieš valdovus tavo nurodymus skelbsiu ir man neteks kęsti sarmatos. Tavo priesakais aš džiaugiuosi, juos iš visos širdies myliu. Į tavosius įsakymus aš tiesiu ranką, tavo potvarkius noriu suvokti. Atsimink, ką savo tarnui esi pažadėjęs, man viltį įkvėpęs. Vargia man paguoda tie pažadai, mane jie gaivina. Mane išdidėjai pajuokia, kaip moka, bet nuo tavo įstatymo aš nesitrauksiu. Prisimenu senovinius nuosprendžius tavo ir viešpatį tuo pasiguodžiu. Mane apmaudas ima, kai matau bedievį, nepaisant viešpaties valios. Man, kaip giesmė, viešpaties mokslas man. Pakeleivių. Ir naktį atsimenu viešpatie tavąjį vardą, trokštų įstatymus vykdyti. Tik viena man rūpi, tavo valią išpildyti. Sakau Dievui, tokia dalia mano, tavo žodžių laikytis. Meldžiu nuoširdžiai tavo veidą, būk gailestingas, kaip esi pažadėjęs. Mąstau savo gyvenimo kelią, pagal nuostatus tavo žygiuoju. Spėriai, negaišuodamas, tavo įsakymus vykdau. Bedieviai man stato žabangus, bet aš neužmirštu tavo teisino. Vidurnaktį pakirdęs dėkoju už tavo teisingąjį mokslą. Aš draugas visiems, kurie tavęs bijo ir tavo įsakymų klauso. Pilnas pasaulis viešpatie tavo maloningumo, mokyk mane savo mokslo. Tu savo tarnui darai viešpatie gerą, kaip esi pažadėjęs. Mokyk mane išminties ir buklumo, aš juk remiuos tavo žodžiais. Buvau aš nuklydęs, todėl kentėjau, bet nūnai klausau tavo žodžio. Koks esi geras, koks maloningas, šviesk mane savo mokslu. Šmeištais mane išpuikėliai drapsto, bet aš nuoširdžiai tavo nuostatus vykdau. Nejautri jų širdis, kaip aptukus, o ašai žaviuos tavo mokslu. Naudinga man pakentėti, kad tavo potvarkių tiesą suprasčiau. Man tavo paskelbtas teisynas didelis turtas, brangesnis už auksą, sidabrą. Mane tavo rankos sukūrė, sutvėrė, suteik man buklumo priesakams tavo, kurie tavęs bijo, mane matydami. Džiaugias, kad tavo pasitikiu žodžiais. Žinau viešpatį, jog teisūs tavo sprendimai. Mane tu teisingai prispaudai. Tavo gerumas ir mane te paguodžia, kaip esi savo tarnui žadėjęs. Būk gailestingas ir aš ir gyvensiu, nes mane tavo įstatymas žavi. Iš puikėliams gėda. Jie ant manęs verčia melą, o ašgi įsakymus tavo stengiuos pažinti. Tegu pas mane susieina, kurie tavęs bijo, kuriems tavo potvarkiai rūpi. Te mano širdis nepažeidžia tavo sprendimų, kad nereikėtų man raudonuoti. Mano širdis ilgisi tavo pagalbos. Pasitikiu aš tavo žodžiais. Akis pražiūrėjau, vis laukiu, kas tavo žadėta. Kadagi mane tu paguosi,
tapau panašus į surūkusią dėklę, bet tavojo mokslo pamiršti nenoriu. Ar daug dar dienų man belaukti, kadagi man nuskaudėjus pasmerksi? Išpuikėliai, kasa man duoda, jiems negalvoj tavo žodžiai. Visi tavo potvarkiai teisūs, klastūnai engia mane, o tu gelbėk. Nedaug man betrūko žūti ant žemės, bet tavo įsakymų pamesti nenoriu. Gaivink mane, juk tu maloningas, kas tavo burnos pasakyta, tai vykdyti noriu. Amžinas tavo viešpatie žodis, tvirtas kaip dangus, kartų kartomis tvers tavo ištikimybė. Tu tvirtus pamatus žemėj padėjai ir jį tebe stovi. Ligi šiol viskas laikos kaip tavo nuspręsta, tavęs viskas klauso. Jei tavo įsakymai manęs nežavėtų, seniai būčiau susmukęs. Amžinai neužmiršiu tavo liepimų, tu jais išlaikiai mane gyvą. Aš esu tavo, todėl mane gelbi, tavo nuostatus trokštų suvokti. Mane nusikaltėlė pražudyti kėsinas, o aš tavo potvarkius tenka suprasti. Matau, kad ir tobuliausi dalykai riboti, tik įstatymas tavo beribis, tavo įstatymą aš karštai myliu, svarstau jį ištisą dieną. Tavo prisakas mane daro protingesnį už priešus, jis amžiais bus mano. Už visus savo mokytojus tapau protingesnis, mąstydamas tavąjį žodį. Daugiau suprantu ir už senį, nes tavo įsakymus vykdau. Į pikto takus nekeliu kojos kaip tavo liepta. Nuo tavo sprendimų nukrypti nenoriu, nes tu mane mokai. Mėly man yra tavo žodžiai, saldesni mano burnai už medų. Per tavo įsakymus tapau supratingas, todėl pakęst negaliu jokio melo. Tavasis žodis yra mano žingsniams žibintas, šviesa mano takui. Prisiekiau, nutariau vykdyti tavo nuosprendžių tiesą. Esu aš, Dieve, baisiai prislėgtas. Mane atgaivink, kaip esi pažadėjęs. Viešpatie, teikis iš mano burnos šlovės auką priimti. Man savo potvarkiais aiškink, savo gyvybę visada laikau saujoj. Bet tavo mokslo aš neužmiršiu, man nusikaltėliai sprendžia žabangas. Bet nuo tavo įsakymo aš nenukrypsiu. Tavo potvarkiai man amžinas paveldas, jie mano širdžiai linksmybė. Lenkiu savo širdį klausyk tavo valios, tai man atpildas amžiams. Pakęs negaliu abiejų tų, vien tavo įstatymą myliu. Esi mano priedanga, skydas, pasitikiu aš tavo žodžiais. Šalin nuo manęs, kas darote piktą. Aš viešpaties įsakus vykdau. Mane palaikyk, kaip žadėjai, ir aš būsiu gyvas. Lai nebūna man gėdos, viltį turėjau. Man paspirti teik, ir išgelbėtas būsiu. Ir tavo nurodymų niekada nepamiršiu. Tu atmeti tuos, kurie nuo tavo įstatymų krypsta, jie skaudžiai apsigauna. Tu šluoji nedorėlis, tarsi degėsius, todėl tavo priesakus myliu. Prieš tavo didybę drebu tartum lapas, bijausi tavo sprendimų. Elgiuos apgalvotai, teisingai, neatiduok manęs priešams. Laiduok savo tarnui gerovę, neleisk išpuikėliams mane nugalėti. Man akis įdubo belaukiant tavo pagalbos,
teisingojo tavo sprendimo. Tu man, savo tarnui, būk maloningas, išmokyk mane tavo valios laikytis. Esu tavo tarnas, tu mane mokyk, kad potvarkius tavo pažinčiau. Jau metas tau viešpatie veikti, nes žmonės tavo įstatymą laužo. Tavo nurodymai brangesni man už auksą, mėlesni už grynąjį auksą. Todėl įtvarkausi pagal visus tavo nuostatus. Pakest negaliu jokių melo vingių. Tavo potvarkiai iš tiesų stebuklingi, todėl mano siela juos sergi. Tavo žodžių skaidrumas apšviečia, neišmanėlius gali pamokyti. Godžiai atveriu savo lūpas, aš tavo įsakymų alkstu. Pažvelk į mane, man būk maloningas, kaip esi pratęs daryti tiems, kurie tave myli. Kreipk žingsnius mano pagal savo mokslą, tegu nedorybės manęs nepavergia. Mane nuo žmonių prie spaudos gelbėk, aš tavo nuostatus pildyti noriu. Pažvelk giedru veidu į savo tarną, išmokyk į mane savo mokslo. Man ašaros iš akių srūva, kad laužomas tavo teisynas. Teisus esi, Dieve, teisingi tavo sprendimai. Iš teisingumo mums potvarkius leidi, nes ištikimas esi tikrai tiesai. Mane šventas rūpestis graužia, kad tavo žodžius mano priešai užmiršo. Tavo žodis teisingas ir tyras, jį tavo tarnas brangina. Nors aš paniekintas, menkas, bet tavo nuostatų aš neužmiršiu. Tavo teisybė, amžių teisybė, tavo teisynas, pats teisingumas. Vargai mane sielvartai spaudžia, bet tavo priesakai žavi. Kas tavo pareikšta amžiais teisinga, padėk man suprasti. Ir aš gyvensiu, šaukiu iš širdies, išklausyk mane viešpatie. Aš vykdysiu tavo teisingą į mokslą. Šaukiuos tavęs, mane gelbėk, laikysiuosi potvarkių tavo. Prieš aušrą keliuosi, maldauju pagalbos, tikiu tavo žodžiais. Atmerkiu akis dar prieš rytą, svarstau tavo mokymo žodį. Išgirsk mane, viešpatie, atverk man gyvenimą, kaip esi pažadėjęs. Manęs tyko priešai klastingi, nuo įstatymo tavo nutolė. Artėsi, Dieve, ir visi tavo žodžiai teisingi. Seniai tavo mokslą pažįstu, tu jį amžiams paskelbėjai. Pažvelki, koks mano skurdas ir gelbėk. Nepamiršau aš tavo teisino. Vesk mano bylą ir išvaduok, dovanok man gyvybę, kaip esi pažadėjęs. Išganymas toli nuo piktųjų, nes jie neklauso tavo sprendimų. Koks didis, o Dieve, tavo gerumas. Dovanok man gyvybę, kaip esi nusprendęs. Gausingi mano engėjai, spaudėjai, bet aš nenuklystu nuo tavo paskelbtojo mokslo. Nedoruosius matau ir bjauriuosi, nepaiso jie tavojo žodžių. Žiūrėk, viešpatie, kaip tavo priesakus myliu, būk gailestingas, išsaugok man gyvybę. Tavo žodžių pradžia ir galas – teisybė. Vers amžius teisingieji tavo sprendimai. Be priežasties mane engia galiūnai, bet mano širdis tebijo vien tavo žodžių. Tavo pažadais aš džiaugiuosi, kaip didelį lobį atradęs. Melo pakęst negaliu, aš juo bjauriuosi.
tavo teisynas, man mielas. Septynis kartus dienoje tave šlovinu dėl tavo teisingų sprendimų. Kas myli tavo įstatymą, atranda ramybę ir niekada nesugniūžta. Aš laukiu tavo pagalbos, o Dieve, tavo įsakymus vykdau. Mano siela tavo nurodymus saugo, nes didžiai juos myli. Aš laikausi tavojo mokslo ir priesakų, mano kelias tau atviras, Dieve. Ten nuskrieju, pas tave mano šauksmas, o Dieve, savo žodžiu mane moki. Te pasiekia tave mano maldos, gelbėk, kaip esi pažadėjęs. Mano lūpos te šlovina tavo vardą, kad savo priesakų mokai. Mano liežuvis te šlovina tavo žodį, nes teisingi tavo įstatymai. Tavo ranka tegul mane gelbė, aš tavo įstatymus pildau. Viešpatie, aš ilgiuosi tavo išganimo, tavo teisinu žaviuosi. Tegu mano siela tavo garbė gyvuoja, te gelbsti mane tavo nuostatai. Klaidžioju aš kaip avis pasiklydus, eik savo tarno ieškoti, tavo įsakymu esu neužmiršęs. 119 psalmė, taikos troškimas. Sielvarte Dievo šaukiuosi, ir mane jis išgirdo. Nuo klastingųjų lūpų vaduok mane, Dieve, nuo apgaulingo liežuvio. Ką čia tau duoti, kas tau pritiktų apgaulingas liežuvi? Kario nusmailintos strėlės, skaidrio žarijos. Man vargas klajoti Mešeko žemėje, Kedaro palapinėse dilti. Apkartojo man gyventi su tokiais, kurie neužkenčia ramybės. Aš jiems kalbu apie taiką, o jie veržiasi į karą. 120 psalmė. Išrinktosios tautos sargas. Mano akys pakeltos į šventąjį kalną, iš kurgi kitur ateis man pagalba. Mums padeda Viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Neleis tavo kojai suklupti, jisai tavo sargas nesnaudžia. Tikrai, jis nesnaudžia, nemiega. Jisai Izraelį globoja. Tave Viešpats saugo, tave Viešpats dengia, šalia tave stovi. Dieną nepažeis tave saulė, naktį mėnulis. Tave Viešpats gelbės nuo visokių nelaimų. Jis sergės tavo gyvybę, globos ir išeinant, ir grįžtant, dabar ir per amžius. 121 psalmė. Šventasis Jeruzalės miestas. Džiaugiuosi išgirdęs, kas man pasakyta. Į Viešpaties būstą keliaujam. Štai, mūsų koja jau stovi tavo, Jeruzalė, vartos. Jeruzalė, mieste puikusis, tvirtai pastatytas, tarsi nulietas. Čionai plaukia žmonės, Viešpatie žmonės. Juk priedermė Izraeliui Viešpatį šlovinti. Teisėjams krasės čia stovi, čia sostai Dovido ainiams. Jeruzalei melskit ramybės, kad būtų saugus visi, kas ją myli. Te būna taika visam miestui, jo rūmams ramybė. Sakau, tegu klesti ramybė, juk čia mano broliai, bičiuliai, čia mūsų Viešpaties Dievo buveinė. Meldžiu tau gerovės. 122 psalmė. Tauta pasitikė Viešpačiu. Į tave mano akys pakeltos, kuris dangaus soste sėdi. Kaip žiūri tarnai į dosnėje ranką valdovo, tarnaitė į ranką valdovės. Taip mūsų įsmeigtos akys
į viešpatį Dievą laukia, kad pasigailėtų. Pasigailėk mūsų, viešpatį, pasigailėki, mes be galo suniekinti esam. Jau persisotinus mūsų siela, turtuolių pašaipomis ir panieka iš didžiųjų. 123 psalmė. Mums padeda viešpats. Jeigu ne viešpats, kas būtų buvę? Lai Izraelis kartoja, jeigu ne viešpats, kas būtų buvę, kai priešai užpuolė? Būtų mus gyvus suėdę, jie siuto ant mūsų. Vandenys būtų mus paskandinę, srovės būtų užpylę, būtų ant mūsų užgriuvę šėlstančios bangos. Šlovinkim viešpatį, nedavė mums į nasrus jų pakliūti. Esam ištrūkę, tarsi paukštelis iš paukštininko žabangų, pinklės sutraukytos, mes išvaduoti. Mums padeda viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. 124 psalmė. Ramybė viešpaties tautai. Kas viešpačiu tiki, tie, kaip kalnas Siono, kurio nieks nepajudins, kuris stovi per amžius. Kalnai apsupę Jeruzalę saugo, taip viešpats savąją tautą dabar ir per amžius. Neamžina piktųjų galybė, neilgai viešpataus jie teisiesiems, kad teisuoliai į nedorybę savo rankuties nepradėtų. Padėk viešpatie savo geriesiems, pagelbėkit yra širdžiams. Kas šunkeliais bastos, tuos viešpats nutrems su bedieviais. Bus viešpaties tautai ramybė. 125 psalmė. Prašymas tautai gerovės. Kai iš nelaisvės viešpats mus vedė, atrodė mums sapnas. Netvėrė džiaugsmų mūsų lūpos, liežuviai linksmybė. Tada pagonys kalbėjo, jiems viešpats stebuklą padarė. Tikrai, mums viešpats stebuklą padarė, mus aptvindė linksmybę. Kreip viešpatie mūsų likimą, tarytum pietuos patvinus į srautą. Su ašara beriamas grūdas, be džiaugsmas, pjūčiai atėjus. Žmogus eina ir verkia, į dirbą neždamas sėklą, bet grįžta ir eidamas džiaugias, derlingų nešinas pėdų. 126 psalmė. Darbo sėkmę Dievas duoda. Jei viešpats namo nestato, dykai statytojai vargsta. Jei Dievas miesto nesaugo, be reikalo sargyba įsergi. Jūs veltui keliat prieš aušrą ir vargstat lik nakčiai vėlyvai. Jūs sunkiai pelnotės duomį. Ką viešpats pamilo, tam miegančiam dvigubai duoda. Gausinga šeima, brangus Dievo dovis. Vaikais atsilygina Dievas už vargą, kaip strėlės kovotojų rankoj jaunų tėvų sūnus. Laimingas žmogus, kam jų pilnas doklas, neteks pralaimėti, susikirtus su priešais. 127 psalmė. Šeimos laimė viešpatyje. Laimingas esi, kad Dievo bijaisi, kad laikais jo parodyto kelio. Savo darbo vaisiais maitinsies, būsi laimingas ir pertekęs visko. Tavo žmona, kaip vyno medis derlingas, apie namų židinį suksis vaikai, kaip jaunos alyvų šakelės, susės aplink stalą. Matai, koks laimingas tas vyras, kuris viešpaties bijo. Te laimina Dievas tave nuo Siono, kad visą gyvenimą tu Jeruzalę klestint regėtum.
kad regėtum vaikus ir vaikaičius, ramybė tesie Izraeliui. 128 psalmė. Prislėgtoji tauta turi viltį. Nuo pat jaunystės mane priešai puolė. Šitaip tu, Izraeli, dejuoji. Nuo pat jaunystės mane priešai puolė, bet nieko man nepadarė. Nors mano nugara arė, ilgas vagas per ją varė. Tai mūsų teisingasis viešpats bedievių pančių sutraukė. Tegu susigėsta, atgal pasitraukia, kurie viešpaties sosto nekenčia. Tebūnie jiems kaip žoliai, kur dygsta ant stogo. Bematant sudžiūsta į nuo rytų vėjo ir neišeina iš jos gera sauja pjovėjų, nei pėdas ryšėjų. Ir praeiviai negauna sakyti. Padėk Dieve, jums linkime Dievo palaimus. 129 psalmė. Iš vandenų Sietuvos. Iš vandenų Sietuvos šaukiuos tavęs. Dieve, Dieve, išgirsk mano balsą. Tegau tavo ausys klausos įdėmiai mano maldaujančio šauksmo. Jei vis nedorybės minėsi, kas be galės išsiteisinti? Betgi tu atleisi kaltybės ir vėl tau tarnausim. Dieve, tavi mano viltis, tavo žodžiu pasitiki mano siela. Mano siela viešpaties laukia labiau, kaip aušros panaktiniai. Labiau, kaip aušros panaktiniai. Tegu laukia viešpaties Izraelis, juk Dievas yra gailestingas, jis visuomet išvaduoja. Jis tikrai savo tautą išgelbės iš visų nedorybių. 130 psalmė. Pasitikėjimas Dievu. Viešpatie, mano širdis neišpuikus, akis nežvelgia iš aukšto. Tuščios didybės nenoriu vaikytis, to, kas man jėga prašoka. Tikrai, nuramdžiau savo dvasę, padariau ją ramutėlę, tartum kūdikis motinos prieglobstį, tartum kūdikis rami širdis mano krūtinį. Pasikliauk Dievui Izraelį, dabar ir per amžius. 131 psalmė. Dievo pažadai Dovydui. Viešpatie, Dovydą atmink maloningai. Kiek jisai vargo padėjo? Kokią viešpačių priesaiką davė? Kokį įžadą Jokūbo galiūnui? Kojos nekelsiu savo pastogin, lovon negulsiu ilsėtis, naktį akių nesudėsiu, vokų nesumerksiu, kolei surasiu viešpačių į vietą, būstinę gyventi visą galį. Ir štai, išgirdom ją, esant Efratoj, Jaro laukuos, mes ją radom. Eikime ten, kur jis apsistojas, pulkime kniūpsti prie jo papėdės. Viešpatie, pakilk į savo poilsio būstą. Tu viešpatie ir tavo galingoji arka. Tegu kunigai iškilniai pasipuošia, tegu tavo liaudis džiūgauja šaukia. Tu dėlei Dovido, dėl savojo tarno, savo pateptinio veido neniekink. Dovidui viešpats yra prisiekęs, neatšaukiamą priesaiką davęs. Palikonį tavo, aš pasodinsiu ant tavojo sosto. Jei tavo sūnus mano sandorą vykdys, jei priesakų mano laikysis, tai jų ainiai per amžius sėdės tavo soste. Viešpats tikrai pasirinko Sioną, jam čia patiko buveinę turėti. Štai, čia mano poilsio būstas, čia aš gyvensiu, toks mano noras. Aš jiems palaiminsiu derlių, varguolių žmonės maitinsiu. Čia kunigams aš teiksiu palaimą, čia dori žmonės džiugaute džiugaus, aš padarysiu. Dovidui gims čia galiūnas, kils švyturys manam pateptiniui.
aš sugėdinsiu visus jojo priešus, ant jo galvos suspindės jo vainikas. 132 psalmė. Brolių santaikos laimė. Kaip malonu ir kaip miela broliams gyventi vienybei. Štai brangiausias aliejus, kvėpinti galvai. Štai aliejus, varvantis nuo Aarono veido, kvėpinantis jo drabužį ir barzdą. Tai lyg rasa, kuri gaivina Hermoną, kuris kvinta Sijono kalne. Viešpats čia teikia palaimą, gyvybę amžiną duoda. 133 psalmė. Vakaro malda šventovėje. Visi pašlovinkit viešpatį, visi, kurie Dievui tarnauja, kurie Dievo namuose naktį budi. Rankas savo tieskit į jojo šventovę ir teikite viešpačiui šlovę. Tegu iš aukštybių jūs laimina Dievas dangaus ir žemės kūrėjas. 134 psalmė. Visagalio Dievo šlovinimas. Šlovinkit viešpaties vardą, šlovinkit, kurie jam tarnaujat, kurie stovite viešpaties būste, Dievo buveinės atšlainius. Viešpatį šlovinkit, nes viešpats geras, jis malonus, jam skambikit giesmes, Jokūbo šalį jis išsirinko, Izraelis jo turtas. Kaip diena aiški Dievo didybė. Mūsų Dievas viršesnis už aibę dievaičių. Ko viešpats nori, padaro dangui ir ant žemės, jūroje, giliame vandenyne. Nuo žemės krašto atgena debesis, su žaibais papila lietų, vėjus iš vėjinių savo paleidžia. Pirmus gimusius vyrus ir galvijus Egipto išklojo. Kiek stebuklingų ženklų jis tarp egiptiečių padarė, plakdamas ir faraoną, ir jojo žmonės. Daugel pagonių tautų sunaikino, valdovus jų galingus sugniuždė. Sehoną Amoro karalių, Ogą Bašano karalių ir visus karalius Kanaano atidavė jų gyventoje žemę kaip paveldą Izraeliui, savajai tautai. Viešpatie, tavo garbė eina per amžius. Viešpatie, minės tave visos kartos. Viešpats tikrai savo žmonės globoja, gaili savo ištikimųjų. Pagonių dievaičiai iš aukso, sidabro, žmogaus rankų jie padaryti. Turi jie lūpas, bet neprabyla. Turi akis, bet nemato. Turi ausis, bet nieko negirdi, burnos jų nealsuoja. Į juos panašus lai tampa, kas juos gamina, ir visi, kurie jais pasikliauja. Viešpatį šlovink tu, Izraeli, viešpatį šlovinkit palikuonis Aaronų, viešpatį šlovinkit Levio gentainiai, ir visi, kurie viešpaties bijot, duokite viešpačiui garbę. Duokite šlovę šventajame Sijono kalne, Jeruzalėje gyvenančiam viešpačiui. 135 psalmė. Velykų himnas. Dėkokite viešpačiui, nes jisai geras, jis maloningas per amžius. Dėkokite aukščiausiajam Dievui, jis maloningas per amžius. Duokite, dėkokite viešpačių viešpačių, jis maloningas per amžius. Jis vienas, didžiai stebuklingas, jis maloningas per amžius. Jisai sumaningai dangų sukūrė, jis maloningas per amžius. Viršum vandenų patiesė žemę, jis maloningas per amžius. Dangui didžius žibintus jis sukūrė, jis maloningas per amžius.
dienos karalienė, šviesėja saulė, jis maloningas per amžius, nakties vadovus, žvaigždės ir mėnulį, jis maloningas per amžius, pirmagimius Egipto išklojo, jis maloningas per amžius, ir išvedė iš ten Izraelį, jis maloningas per amžius, galingąją savo ranką iškeltą dešiniąją, jis maloningas per amžius, jis perkirto raudonąją jūrą, jis maloningas per amžius, jis pervedė į Izraelį, jis maloningas per amžius, parklupdė joje faraoną ir jo galybę, jis maloningas per amžius, jis pervedė tautą per tyrus, jis maloningas per amžius, didžius valdovus sudorojo, jis maloningas per amžius, galiūnus paklojo ant žemės, jis maloningas per amžius, Sehoną, Amoro karalių, jis maloningas per amžius, ir Ogą, Bašano karalių, jis maloningas per amžius, jų šalį dalį valdyt Izraeliui, jis maloningas per amžius, valdyt Izraeliui savajam tarnui, jis maloningas per amžius, atsimenamų nelaimių prispaustus, jis maloningas per amžius, iš priešų mus išvaduoja, jis maloningas per amžius, maitina visą, kas gyva, jis maloningas per amžius, dėkokit visi dangaus Dievui, jis maloningas per amžius. 136 psalmė. Prie Babilonijos upių. Prie Babilonijos upių, sėdėdami verkiam, Siono kalną atminę, ant karklo šakų sukabintos mūsų nutilusios arfos, mūsų tremėjai mums liepia giesmės giedoti, mūsų engėjai ragina džiugaut, pagėdokite apie Siono kalną. Kaip mums giedoti viešpaties giesmės, mums svetima šita žemė. Jeigu Jeruzalė tave aš užmirščiau, mano dešinė te nuvysta. Te pridžiūsta prie gomurio mano liežuvis, jeigu tavęs neatminčiau. Jeigu tu man brangesnė nebūtum už visus džiaugsmus, Jeruzalė mano. Viešpatie, tu atsiminki tą dieną, kada Jeruzalė žlugo, nubauski žmonės Edomų. Jie tada šaukė, iš pamatų ją griauti, ardyti. Tu, Babilone, griovike, palaimintas, kas mums padarytas skriaudas tau atlygins. Palaimintas, kas pastvers ir sutraiškys į uolą kūdikius tavo. 137 psalmė. Padėka Viešpačiui. Visa širdimi tau, Dieve, dėkoju, kad išgirdai mano balsą. Angelų akyse giedu tau giesmę, lenkiuosi tavo šventovei. Tavajam vardui dėkoju už tavo malonę, ištikimybę. Tavi pažadai pranoko tavąjį garsą. Tą dieną, kada aš šaukiaus, mane tu girdėjai, sustiprinai manąją sielą. Tau, Dieve, dėkoja pasaulio valdovai, išgirdę, ką tavo burna pažadėjo. Jie šlovina viešpaties darbus, negirdėta Dievo didybė. Aukštybėse jis viešpatauja, bet žvelgia su meilė į prispaustuosius, o iš puikelius stebi iš tolo. Jei sielvarto slegiamas vaikštum, mane laikai gyva, o priešai ant manęs miršta. Prieš juos tu pakeli ranką, tavo dešinė
mane gelbėk. Darbuojasi viešpatė mano gerovei. Viešpatė, tu maloningas per amžius, neatmeski, kas tavo rankų sukurta. 138 psalmė. Viešpats regi visą. Ištyręs esi mane, Dieve, pažįsti, žinai, kada sėdo keliuosi, iš tolo matai, ką galvoju. Žinai, ar žingsniuoju, ar einu gulti. Tau žinomi visi mano takeliai. Nespėja mano liežuvi žodžio pratarti, kai tau viskas aišku. Apglėbęs iš priekio ir nugaros pusės, laikai ant manęs savo ranką. Ne man tą stebuklą suprasti, kaip tu viską pažįsti, ne man juk pasiekti tavo aukštybės. Kur aš paslėpsiu nuo tavo dvasios, kur nuo tavo veido pabėgsiu, pasislėpsiu. Jei žengsiu į dangų, ir tu tenai būsi. Jei leisiuos mirties karalijon, tavęs neišvengsiu. Jeigu aušros sparnus pasiimsiu ir nulėksiu, kur baigėsi jūros, ir tenai vedžios mane tavoji ranka, laikys mane tava dešinioji. Jei tarčiau, tamsybės apsiauskit, ir šviesa aplinkui mane naktim te pavirsta, tai ir tamsybės tau, ne tamsybės. Tau naktį šviesu, lygiai dieną. Juk tu mano širdį sukūrė, sunarstė mane motinos iščioj. Dėkoju, kad taip stebuklingai mane tu sukūrė, kad visi tavo darbai stebuklingi. Tu manąją sieną pažįsti. Nė vienas kaulelis nebuvo tau slaptas, kai tamsoj mane tvėrė, kai slaptingai aš brendau po žemę. Tavo akys regėjo visus mano darbus, jie surašyti į tavo knygą. Visos dienos joje sužymėtos, iš anksto, kol jų dar nebuvo. Nesuvokiami, Dieve, man tavo sprendimai, nesuskaitoma jų gausybė. Jei mėginčiau skaičiuoti, jų daugiau nei smiltelių. Jei užbaigčiau, skaičiuoti reikėtų iš naujo. O kad panorėtum sunaikinti bedievį, išvaduoti mane nuo žudiko. Jie vilingai apie tave kalba, tavo mintis nieku verčia. Argi nebjaurus man, Dieve, kas tave neapkenčia? Argi nekoktus, kas prieš tave eina? Nesibaigtų mano kelionė. Amžinybės keli, būk man vadovas. 139 psalmė. Pasitikėjimas pavojuose. Dieve, nuo pikto žmogaus mane gelbė, saugok mane nuo engėjų, nuo tų, kurie piktus sumanimus rezga kasdien, priekabių ieško. Jų liežuvis smailas kaip žalčio, gyvatės nuoda jų palūpį. Viešpatie, gelbėk mane nuo nedorėlio kumščio, saugok mane nuo engėjų. Jie stengias mane suklupdyti, pasipūtėlės pastus man spendžia, tiesia man tinklą ant kelio, kilpas man stato. Aš Dievui kartoju, tu mano viešpats, tad išklausyk mano šauksmą. Viešpatie, Dieve, galingoji mano pagalba, tu pridengi kovoj mano galvą. Dieve, neleisk blogam žmogui laimėti, jo piktų norų netenkink. Kelia jie galvas aplink sustoja, tegul jų piktybė juos ir užgriūva. Tegu jiems ant galvų lyja žarijom, sužerk juos į duobę, kad jau nesikeltų. Nebus lemta žemė klestėti šmeižėjams, ir nuožmų į vyrą atispaudžia neganda. Žinau, kad viešpats gina varguolį, saugo teisę savo beturčių. Teisuoliai
Dėkos tavo vardu, gyvus prieš tavo veidą šventieji. 140 psalmė. Malda pavojams gresiant. Dieve, šaukiuosi tavo pagalbos, kuo greičiau išgirsk mano balsą. Lyg smilkalo dūmai tekyla aukštyn mano maldos, mano rankos iškeltos, lyg auka vakarinė. Viešpatie, sargybą statyk mano burnai ir apsaugą duok mano lūpoms. Neleisk, kad širdis nukryptų į piktą, kad nedorėlių darbus pamilčiau. Aš nedrįsiu bendrauti ir lėbot su piktą darančiais sėbrais. Lai mane draugiškai plaka teisuoliai, lai mane bara, bet mano galvos ten neliečia, ten nepošia bedievių aliejus. Kantriai aš meldžiuosi, regėdamas piktą. Tegul jų teisėjai atsitrenkia į uolą, tuomet jie suvoks mano žodžių švelnumą. Kaip girnų akmuo sutrupintas guli, taip mūsų kaulai mirties priengiai drygso. Į tave žvelgia mano akis, viešpatie Dieve, pas tave bėgu, neleisk mano sielai pražūti. Saugoki nuo žabangų man pastatytų, nuo nedorėlių kilpos. Į savo tinklą piktadariai tegu patys pakliūva, o man leisk toliau keliauti. 141 psalmė. Dievas mano priedanga. Aš šauktinai Dievo šaukiuosi, jį maldaute maldauju, savo vargus jam skaičiuoju, sielvartu savo dėjuoju. Nors mano siela beviltiškai blaškos, tu žinai mano gyvenimo kelią. Man šioj kelionėj spendžiamos pinklės, vos apsidairus matyti. Niekas manęs neužjaučia, aš neturiu prie ko glausti, niekam nerūpi, kaip aš gyvensiu. Dieve, šaukiuosi tavęs, tau kartoju. Tu priedanga mano, tu manoji dalia žemėj gyvųjų. Išgirsk mano skundą, nes aš didis varguolis. Gelbėk mane nuo engėjų, nes jų galia didesnė už mano. Iš kalėjimo mane išvaduoki, ir aš tau širdingai dėkosiu. Sveikins apstoja mane geri žmonės, kad būsi man gerą padarę. 142 psalmė. Prislėgtojo malda. Viešpatie, išgirsk mano maldą, išgirsk mano raudą, ištikimasis. Tu teisingas, man atsiliepti. Netraukiteis man savo tarno, nes niekas negali tau įsiteisinti. Persekioja mane nuožmus priešas, mane parblokšta mindo, tamsybėje laiko kaip amžina nebegyva, mano dvasia įbauginta, stingsta širdis man krūtiniai. Apie praeitąsias dienas vis svajoju, menu tavo darbus. Prisimenu, ką tavo rankos padarė, tiesiu rankas į tave, Dieve. Mano siela trokšta tavęs, tartum sukepusi žemė. Skubiai atsiliepki, man kvapo trūksta krūtiniai, neslėp nuo manęs savo veido, kad nepakliūčiau tarp tų, kurie žengia į kapą. Su auštančiu rytu atsiūsk man malonę, tavi man viltys sudėtos. Parodyk man kelią, kuriuo turiu eiti, aš keliu į tave savo dvasę. Mane išvaduoki iš priešų, prie tavęs viešpatie bėgu. Pamokyk mane tavo valią išpildyk, juk tu mano Dievas. Geroji tavo dvasia, tegu mane lygumą veda. Tu savo viešpatie garbei laikyk mane gyvą, teisingas esi, padėk iš bėdų man išbristi. Esi maloningas, sudrausk mano priešus, visus sunaikink, kurie mane spaudžia. Prisimink, jog aš tavo tarnas.
143 psalmė Pergalės ir taikos prašymas. Šlovė Viešpačiui, mano tvirtovei, jis miklina mano ranką kautynėms, kumštį grumtynėms. Jis man pilis, mano meilė, priedanga ir vaduotojas mano. Man jisai prieglauda, skydas, davė tautas man valdyti. Viešpatie, kas yra žmonės, kad jie tau rūpi? Kasgi tie Adomo vaikai, kad apie juos tu galvoji? Kaip podvelkis vėjo yra žmogaus amžius, tartum šešėliai jo dienos. Dieve, palenk žemyn dangų, nuženki, kalnus paliesk ir jums virsti dūmai. Svaidyk ant priešų žaibus ir juos išsklaidyki, laidyk strėlės, tegu jie pakrinka. Tiesk iš aukštybių man ranką, gelbėk mane iš siaubiančio tvano, iš pagonių priespaudos gelbėk. Jų lūpose melas, jie priesaikai kreivai ranką vis kelia. Tau, Dieve, naują giesmę sukursiu, skambinsiu tau dešimtstygę arfą. Mūsų valdovams pergalės duodi, gelbėjai Dovydą savąjį tarną. Iš kalavijo mane išvaduoki, iš pagonijos išlaisvink. Jų lūpose melas, jie priesaikai kreivi kranką vis kelia. Lai mūsų augantys sūnus būna panašus į vešlius daigus, o mūsų dukterys dailios, tarsi rūmų kertinės kolonos. Mūsų klėtys tegu būna pilnos, prikrautos visokiausių gėrybių. Kaimenys mūsų avių tegu tūkstančiais veda, pilnos ganyklos tegu prisivaiso. Te būna vaisingi mūsų galvijai, te gimsta sveiki ir te auga. Mūsų gatvėse te nesigirdi dejonių. Laiminga tauta, kuri taip gyvena. Laiminga tauta, kurios Dievas tai Viešpats. 144 psalmė. Dievo didybė ir gerumas. Dieve, mano valdovė, aš tave šlovinsiu, aš tavo vardą garbinsiu amžiais. Noriu kasdien tave šlovinti, tavąjį vardą trokštų garbinti amžiais. Viešpats be galo didingas ir garbės vertas, niekas neperpras jojo didybės. Tavo nuostabius darbus, tavo galybę skelbia karta būsimai kartai. Tavo didybė spindėte spindi, sklinda garsas stebuklų. Kokie galingi veikalai tavo, norime skelbti tavo didybę. Nepamirštamas tavo visagalis gerumas, tavo teisumas džiugina širdį. Viešpats švelnus, gailestingas, didžiai maloningas, rūstauti negreitas. Viešpats visiems yra geras, savo visiems kūriniams gailestingas. Viešpatie, tegu visi tvariniai tau dėkoja, tegu tave garbina ištikimieji, tegu jie skelbia tavo karalystės kilnumą, tegu garsina tavo galybę. Kad visi žmonės suprastų tavo didybę, tavo karalystės kilnumą, tavo karalystė. Amžina karalystė, tu kartų kartoms viešpatausi. Kas viešpaties ištarta, tikra, kas jo padaryta, tas šventa. Klumpantį viešpats prilaiko, parpuolusiam padeda vėl atsistoti. Į tave krypsta akis kiekvieno, savo metu visiems duodi peno. Atveri savo dosnėją ranką, sočiai maitindamas visą, kas gyva. Kur viešpats žengia, žengia teisingai. Ką jis padaro, tas šventa. Dievas arti kiekvienam,
kas jo šaukia. Kiekvienam, kas iš tyro širdies šaukės. Dievas tenkina norus tų, kas jo bijo, išklauso maldavimus ir išgelbi. Viešpats saugo visus, kas jį myli, o nedoruosius naikina. Lai mano burna šlovina viešpatį. Visa, kas gyva, lai garbina šventą jo vardą, dabar ir per amžius. 145 psalmė. Laimingas, kuris pasitiki viešpačiu. Mano siela, viešpatį garbink. Šlovinsiu viešpatį, kol gyvensiu. Jam viskambės mano giesmės, kol žemėje būsiu. Nėr ko tikėtis galiūnais, jie yra žmonės, išgelbėt negali. Kai jų dvasiai iškeliauja, kūnas sugrįžta į dulkes, vėjas nueina, kas jų sumanyta. Laimingas, kurį Jokūbo Dievas palaiko, kas deda viltį į viešpatį Dievą. Jis dangų, žemę, jūrą sutvėrė ir juose esančius daiktus. Amžiais jis laikos teisybės, gina reikmes nekaltų prispaustųjų, alkaniems parūpina duonos, kalinius iš pančių viešpats vaduoja, akliesiems šviesą viešpats gražina, klumpantiems padeda viešpats vėl atsistoti. Myli viešpats žmonės teisingus, viešpats sergi svetimšalio žingsnį, našlaitį, našlą globoja, o nedoriesiems užkerta kelią. Viešpats yra amžių valdovas, jis tavo Dievas Sione, jis kartų kartoms viešpatauja. 146 psalmė. Viešpaties galybė ir gerumas. Garbinkit viešpatį, gražu jo garbei giedoti, mielai išlovint. Jisai atstato Jeruzalės miestą, išblaškytuosius sūnus Izraeliui gražina. Gydo sužeistas širdis ir jų opas tvarsto. Žvaigždę suskaičiuoja, vardais jis vadina. Mūsų valdovas didis ir visagalis, jo išmintis begalinė. Jis nuolankiuosius palaiko, bedievius prispaudžia prie žemės. Dievui padėkos giesmes giedokit, skambinkit viešpačiui kankliais. Jis debesimis apvelka dangų, lietų žemės suruošia, želdo kalnuose žolę, augalus, žmogaus padėjėjams, pašarą ruošia galvijams, peni besotį varniūkštį. Nerista žirgas jį žavi, neraumeningas stipruolis. Viešpačiui mielas tasai, kas jo bijo, kas jo gerumu pasikliauja. 147 psalmė. Šlovink Jeruzalę viešpatį, savo Dievą garbink Sionė. Jis tavo vartams klaščius padarė, tavo vaikams jis duoda palaimą, tavo riboms teikia ramybę, sotina tave kviečių derlium. Jis savo žodį siunčia į žemę, sparčia jo įsakymas skrieja. Žemė sniegu kaip vilna nukloja, kaip pelenais šerkšnu ją nubarsto. Ledus, kaip duonos trupinius beria, sustingsta vanduo nuo jo šalčio. Ir vėl siunčia žodį, ir ledas sutirpsta, savo vėjus paleidžia, ir vandenys plūsta. Jokūbo vaikams savo žodį paskelbė, Izraeliui savo įstatymus ir priesakus davė. Kitoms tautoms jis to nepadarė, ne vienai iš jų nepreiškė savo sprendimų. 148 psalmė. Šlovė kūrėjai. Garbinkit viešpatį danguje,
Šlovinkite jį ten, aukštybei. Šlovinkit jį, visi angelai. Šlovinkit viešpatį, dangaus kareivijos. Šlovinkit viešpatį, saulę, mėnulį. Šlovinkit jį, žyrojančios žvaigždės. Te šlovina jį, dangaus skliautas ir viršum jo esatys vandens. Visa te šlovina viešpaties vardą, nes jis įsakė ir visa buvo sutverta. Jis amžių amžiams viską sutvarkė, dėsnius tvermingus nustatė. Šlovinkit viešpatį, kas esat žemė, jūrų pabaisos ir marių gelmės, ugnys, ledai, sniegai, miglos, vėjai audringi, klusnus jo žodžiai. Kalnai kalneliai, vaismedžiai, kedrai aukštieji, žvėrys, visi gyvulėliai, žemės šliužai ir oro paukšteliai, žemės valdovai ir visos tautos, jūs, kunigaikščiai ir žemės teisėjai, jaunuoliai, mergaitės, seneliai su mažutėliais, garbinkit viešpaties vardą, nes jisai vienas didingas, jojo šlovė aidi po dangų ir žemę. Savo tautos jis galybę iškėlė, viešpačiu didžiuosis jo išrinktieji, Izraelio vaikai, artimieji jo žmonės. 149 psalmė. Šventųjų džiūgavimas. Viešpačiui naują giesmę giedokit, garbinkit jį, susibūrę šventieji. Savo kūrėjo, Izraeli, žavėkis, džiūgaukit, Jeruzalės sūnų, turėdami tokį valdovą, šlovinkit viešpatį, susibūrę ratelin, muškite būgnais, kankliuokit. Myli jisai savo tautą, pergalę puošia silpnuosius. Džiaugsmas, garbė jums, šventieji, linksmybė jūsų buveiniai. Valiuodami, garbinkit Dievą, dviešmenį kardą rankomis įsitvėrę. Vykdysit bausmę pagonims, tautas nedorasis išplaksit. Jų valdovus apkalsit grandinėm, didžiūnus sukaustysit pančiais. Įvykdysit jiems parašytą teismo sprendimą. Tai jums garbė bus, Dievo šventieji. 150 psalmė. Šlovinkit Dievą. Šlovinkit Dievą šventovėj. Šlovinkit jį dangaus skliauto aukštybėj. Šlovinkit jį dėl jo didžių žygių. Šlovinkit jo begalinę didybę. Šlovinkit viešpatį, gaudus trimitai. Šlovinkit arfos ir kankliai. Šlovinkit viešpatį, būgnai ir chorai. Šlovinkit stygos, šlovinkit vamzdžiai. Šlovinkit viešpatį, cimbolai skambieji. Šlovinkit Dievą, cimbolai žvangieji, te šlovina viešpatį visa, kas gyva.